Nu ką, nauja diena. Hybridė jau buvo laukia. Serbijos vėliavėlė. Link Mako. Apsiniaukė, bet šilta visai ir nelyja. Tiek ir užtenka. Tai dabar toksai planas, kad išsikeičiam pinigus iš eurų į šitas dinarus. Duosiu šaikai. Tada ten Aldas ir Ignas eina apipirkinėti mūsų savaitį laiko maisto. Kad neišlaidauti. Nu, fontanėlį. Viskas tvarkingai. O mes ir iš tada einam googlinti ir ieškoti modeliukų. Ir atsirinkti, kas optimalu. Ir faktas, kad būtų Belgrade. Nereikėtų iš Belgrado kažkur keliauti ir pirkti. Nu va, bet dar iki keityklos ėmėjom. Ir gražuolis. Vintorinė. Nu. Jugo salonas, radijuška. Tokią bagažinę pradarsit. Blemba, jei tokią turėtume bagažinę, tai bent vandenį galėtume susidėti padangas atsarginės ratus. Rally. Coral 5 PM. Tai čia PM 5 arklių ar PM 5 kilovatų? Metro arklių gal. Arklių, ne? Kilovatų čia tikrai taip nėra. Bet gana ir duvus galas, ta prasme, kai bagažinės nėra, bet gali susidėti šmurkės abiejų ir patogiai stovėti, bet atsirinkus, kiek matau, tai tilpsim. Na, savo, bet aišku, krausim iki lubų. Anas šnekėjau su Saulium, tai sakė, rado jie tuos šešias dėžės, tas iš tos pirmo siuntimo, tai paprašė, kad angliškai dar parašytume, kas yra per turinys, nes mato, kad sistemui kaina 997 euro. Aha. Tai reikia prašyti angliškai dabar ir nusiųsti jam PDF-ą. Ir tada ant pietų tarp 2-3 mes susitinkam su Saulium visi keturiese. Ir tada apsiderinam tą visą planą dėl Jugo įsigijimų ir panašiai. O nėra to failiuko, kur pildai suspigiau, kur jau aprašinėjai, kas yra viduj, taip toliau, kad būtent į tą sumą ir tilptumėm. Tai galima nueiti suspigiau į mano užsakymus ir bus... Gal copy paste jis padaryti. Tik tais angliškai reik padaryti. Nu, tai išversti ir viskas, tu tokį grįžiu. Okay. Thank you. Euro yra. Tai gal dinarų? Dinarų yra. Įprasti, žinai. Euro tai nebėra. Euro dar biškį turiu. Pašnekės dėl Jugo. Susitikom vėl visi paturistauti. Don't want to sell Euro later. Okay, we can make a break. Yeah. I don't want to work. If you want to have a good job, you must live. I see why you love Saulius work. Dabar valgysim ėriuką, bet prieš tai aprodys mums virtuvę. Kaip šiandien atrodo. Dar ko greit, sako, gali čia parodyti, jo, sako, kokių problemų. Autentika. And it is the such I saw two of you last night, yes. Okay. Morning. Look at it. Yeah. Hello. Duck. Are you brought it to you when it's still in? Uh-huh. It's real. Yeah. Yeah, someone does well us. So, this one is done or all we need some time to finish it, to cook it? It's or finished now. It's finished? Yes. It's finished. All right. Looks good. Gal čia atskambino dėl mašinos? Jo? Ne, znam, jį to problemą. A kde esi na Zvezdaru? Kaip mėsą? Jo. Aha. A dobro, ima tam, piše ovdje na internetu adresa, pa ćemo da potražimo po navigaciji, ali dobro, treba se javimo malo ranije, dođemo, pogledamo. Ne, možda za sutra,
I talked with the owner for so, the Red Yugo. Yeah, what did he say? But it is, that guy is not over. He's just seller? Grandpa. Grandpa. Owner. Yes, because the grandpa finished with the driving, with yeah. license driving, because of that they want to sell that car. That guy say that everything is okay, correct, technical correct. So we can go to see tomorrow maybe. Yeah, I guess. And also we can call that second, but after the launch. Yeah, but I just checked that white Yugo. No, it is red. Yeah, yeah, but red. The white one is with the with the gas. LPG. Okay. Yeah, so we choosing not to choose. It is a problem, I think. Yeah, because very expensive to take a license for the TNG, and the good license for the other countries. And another thing is less space in the back. Yes, of course. So there is no space. Yeah. If you put the bottle for the gas, there is no space for anything. Yeah. So yeah, I just recognize right now that with that one is with the. You must find the second. Yeah. Vienos kaiminkas neužpulkit, dar gal turi draugių. Tvarkoj. Gerai. Jo, viso. Nu viskas, atsirinkom Jugo, apskambinėjom keletą savininkų. Tiksliau dar ko apskambinėjo, viską išsiaiškino. Tai nusižiūrėjom dvi Jugo. Truputį galingesnės negu planavom. Net 55 arkliai. Kas yra 40 kW. Suvaldysi? Nežinau. Nežinau. Tai rytoj važiuojam apžiūrėti. Jo, tai rytoj apžiūrim tas Jugo. Viena kaina yra 500, kitos kaina yra 600. Tai sakė, kaip jau ir galutinės kainos, nes, nu, sąlyginai neblogai išlaikytos, registracijos kaip irgi galiojančios. Įdomus faktas tai, kad priešingai nei Lietuvoje, Serbijoje atliekama automobilio registracija kiekvienais metais. Ir tuo pačiu tenais praeini ir technikinį ir panašiai. Nėra taip, kad Lietuvoje padarė registraciją ir tada kas 2 metai technikinis. Čia kiekvienais metais pilnas komplektas padaro, apžiūri ir gauni leidimą. Tai vadinasi, nebūtinai, jeigu prekyboje yra neregistruota mašina, tai nebūtinai tenais jau tragedija, ten kaltas variklis ir kiti reikalai. Ne, tiesiog žmonėms jau yra per brangų prasitęsti registraciją, arba jie nori kitą automobilį pirkti ir parduodami. Tai va tokie reikalai. Tikėkimės rytoj susitvarkysim. Būtų gerai jau gauti mašinas. Dėl tų dokumentacijų irgi žiūrėsim, nes tada registruosim ant Darko arba ant Sauliaus vardo. Ir tada gausim iš jų leidimą keliauti po Europą. Ir iš jų leidimą. Žalia bilietą iš Darko. Nu, jie kažkaip išduoda, išrašo. Nes juk jie savininkai bus, kaip ir. Na ir tada dėl bagažo. Bagažo irgi apsiema tvarkyti Darko. Nes kol kas muitiniai. Rytoj jau turėtų taip pat ir būti sistemoje visa žvejybos įranga. Tai viso 6 plus 3, 9 dėžės mūsų visų daiktų. Tai ryt po ryt jau turėtų būti aišku ir dėl visų šitų dėžių. Daugiau ką, valgom guminukus. Labai čia kol kas, sakykime, sėkmingai. Skanus guminukai, serbiški. Realiai Darko, tai tas žmogus, kuris, ta prasme, viską gelbės, tai tas dėdė žinai, kur visus pažįsta, viską žino, viską sutvarkys, spręs problemas, jūs tik tai darykit. Tai labai labai pasisekė, kad tokią pažintę Aurimas turėjo. Jo. Darko, all the best. Sveiki, Sauliau. Čia gal lygia grečiai? Geriau taip. Tai čia srovė daužys mane taip. Tu labiau patyrė, žinok. Žinok, geriau niekas. Nu va, įstatėm.
Yeah, it's okay. Cool. Nu ką, šią reikia paminėti tokias dvi labai svarbias akimirkas, momentus. Tai šiandien yra birželio pirmoji ir šiandien yra lygiai kaip 2 metai kiekvieną dieną aš kuriu daily video ir keliu į YouTube'ą. Kūryba pas mane buvo kiekvieną dieną su kamera, kiekvieną dieną galvojimas, o kartais kaip tik atsipalaidavimas, ką sukurti, ką sumontuoti ir kaip visą tai pateikti jums YouTube platformoje. Tai labai didelis ačiū jums už palaikymą. Ir dabar, dar tą pačią progą, labai taip viskas sutapo, stoviu ten, kur aš atplaukiau į Serbiją mažiau nei prieš metus laiko, rugpjūčio 26 dieną. Būtent aš atplaukiau čionais į Belgradą su baidare, gerindamas Lietuvos rekordą ir čionais prisišvartuodamas. Čia mane pasitiko Saulius ir mes priparkavom baidare, įstumėm ją į ją klubą, į kajakininkų klubą ir čionais paviešėjau porą 2-3 dienas. Tai didžiausi linkėjimai Sauliui. Ir jo, labai labai smagus atsiminimai. Dunojus. Šiltas. Pakankamai šiltas. Tikrai nesitikėjau 2 metų jubiliejaus vloginimo sutikti tokioje gan svarbioje man vietoje. Stipri labai nostalgija. Žvejoja jaunimas, sėdi bariukuose, atostogauja, poilsiauja, vaikšto, saulė leidžiasi, vakarėja. Atrodo, dar vakar pradėjau čionais plaukti. Smagu. Nu va, visa pakrantė dar. Įdėsys tikrai yra. Tų žmonių gal ne per daugiausiai, bet tikrai neišmirė. Šurmuliuko biškyra. Jo, tai kas mane sekau 2 metus, tai wow. Geras. Bet dabar, jeigu taip grįžus prisiminimais, kas buvo lygiai prieš 2 metus, tai dabar tokiu metu aš miegojau už Panevėžio prie karjero palapiniai. Pirmasis mano daily vlogas, tarsi aš vlogno ir prieš tai, bet niekad nebuvau taip užsibrėžęs kiekvieną dieną. Tai va, lygiai prieš 2 metus laiko, norėjau sakyti prieš metus, ne prieš metus, prieš 2 metus. Iškeliau į Skandinavijos kelionę. Jo. Ir prasidėjo mano 1,5 metų kelionė dviratuku. O dabar va, po 2 metų pavyko ir Skandinaviją apkeliauti dviračiu. Pavyko Dunojų perplaukti. Pavyko Čilį ištyrinėti. Ir dabar vėl grįžome į Balkanus. Tik šį kartą su kitokiu projektu, kitokiam idėjom ir papildomų draugų būriu. Tai labai smagu matyti visą nuoseklumą, kaip kas sekėsi. Buvo daug liurkų, daug sunkumų, bet taip pat buvo ir daug labai gražių akimirkų, smagių akimirkų, tai taip kaip pagalvoja, metai veltui nepraėjo. Na ir kalbant apie skaičius, tai lygiai prieš 2 metus, o kaip tik dabar Renaldas klausė, dabar sėdė vaisai prie savo draugelio. Mes šiandien su Boots Bube fotkinomės. Darėm fotkytę. Tai prieš 2 metus Instagram'e aš tuo metu, kai pradėjau savo Skandinavijos kelionę, turėjau truputį virš 2000 followerių. O YouTube'e turėjau apie 900 followerių, kažkas link 1000, gal net ir 1000 turėjau. Jo, tai buvo 2 metai atgal, tai va dabar per 2 metus, sakykime, non-stop darbo, non-stop kūrybos, montavimo, keliavimo. Na ir visą tai, ką jūs iš tiesų pamatėte mano kanale, mano gyvenime,
prieaugis buvo 77 kartus didesnis. Jo, dabar kiek jūsų yra 77,7 tūkstančio. Tai, sakykime, darbas atsipirko. Man tai nėra darbas, bet faktas pastangų reikia, man tai hobis. Ir labai smagu, kai gauni tą atgalinį ryšį, gauni vertinimą iš auditorijos už tai, ką tu darai, tai, ką tu myli daryti. Tai fainai, fainai, tikrai. Kiek dar daily vlogai tęsis? Negaliu atsakyti turbūt, sunku nuspręsti. Bet kad šita visa dar kelionė tai bus, tai faktas. O paskui matysim. Nenoriu dabar dalinti pažadų. Tiesiog plaukti pasroviai. Plaukti palidinoju. Atsiskaitai? Jop. Jodų suvalgiu, biškai energijos. Žodžiu, pralošiau kebabėlį Renaldui. Jau du. Tai žodžiu, neįsivelkite vaikai ir ne vaikai į azartinius žaidimus, lošimus, nes būsite kaip dėdė Aurimas, kuris tik pralošė kebabus. Nu bet, gal dar atsiras progų ir atsilošti. Dabar viskas, grįžtam į savo gryčią. Va, matau jau Ignas kažką daro mum. Kas vakarieniai? Kokios kainos? Kak diela, kokios kainos? Viskas voltė. Voltė? Taip. Tai sinešimui? Tik tai. O viduj galima? Ne. O jeigu su galimybių pasu? Tikrai ne. Ok. Gerai. Varome vidų. Hei, pasivaikščiau. Prie Dunojaus, padaužiau kriaušę. Ir mane padaužė. Ką klausėte, kokie yra mano bičiulių socialiniai tinklai, tai ryčio YouTube rasite Rytis Jankauskas. Šiomis dienomis ateinančiomis jisai kels jau pirmąjį video. Renaldas Sipauskas Instagram'e ir YouTube'e taip pat, ne? Renaldas brūkšnelis apačioj A. Bet aš aktyvesnis Instagram'e, negu kad YouTube. Nu jo. Instagram'e rasi tiesiog Renaldas Asipauskas, o Ignas augant Instagram'o žvaigždė, tai Ignas Niekis. Suvedė turbūt žmonės ras tave taip, ne? Ne. Ne? Aš išsilaptinęs. Tai kaip tave surast? Ignelio. Ignelį ir paskutinė ne o, o tiesiog nulis. Ignelio. Čia itališkai. Itališkai, jo. Italų. O mane tai turbūt jau radot. Aurimas atostogauti. That's true. Ei, o dabar pagalvojau, o dar ko turi social? Paklausti reikia. Reiks paklausti. Darko only uses phone. Make calls. You call, you take phone to trash. Face business.
Ne, nestumėm, Andarko. Ne, dar. Mano favoritas kelionė. Favoritas. Ai, beje, šiandien ryte, kai klausiu, tai tarakonas nubėgo nuo mano paklodės. Nukrito ant žemės ir palindo po lovą. Na, prauskis jau, ble, užneši čia. Jo, jo. Dėl to vaikai prauskitas. Rytį sakė, nematęs tarakono gyvenime. Eik tu gyvai, nu. Tai ten vienas guli. Tai gal tada ir pamatė, bet prieš tai sakė, niekad gyvenime nematęs. Aš tai hatą auginau, ten 10 štukų turėjau ar kiek. Įvai 7 skirtingų rūšių. Jo? Nu, kai auginau varus, gyvatės, driežus, tai man reikėdavo, žinai, maitinti, tai aš turėjau tarakonų fermą. Ja, man tai geras tas filmas, Džio Butas, žiauriai, su tarakonais. Turite gal pažiūrėk tą filmą. Džio Butas. Kokio? Džio Butas. Taip ir vadinas, Džio Butas? Jo, apie tarakonus ten atstavėjai. Ar išgyvens Džekas, bet? Gerai, šaikalai, kas mėgoti, adios.